Pone Račiau, dauguma vakarų pasaulio lyderių, tame tarpe ir Lietuvos prezidentė, sveikina tokį JAV, Jungtinių Amerikos valstijų žingsnį ir ataką Sirijoje ir sako, kad tai būtinas ir reikalingas atsakas į chemines atakas, kurias matėme šios savaitės pradžioje ir dėl kurių vakarai kaltina ne ką kitą, o Sirijos diktatorių. Sutinkate su tokia nuomonė, kad negalima peržengti raudonų linijų? Na, šia prasme mes galime vienreikšmiškai sutarti, kad išpolis buvo įvykdytas, kuriame buvo panaudotos vienokios ar kitokios cheminės medžiagos, galbūt ir cheminiai ginklai, bet šaltinio kol kas, na, jokia kompetentinga organizacija, ar tai būtų Jungtinių Tautų, ar kažkokia, na, nepriklausoma nevyriausybinė organizacija, ji nepatvirtino, kad tikrai tai būta būtent Sirijos kariuomenės išpolio išdavoje. Ir šia prasme, kad nors ir yra įtarimų, kad tikrai taip, vis dėlto, kol tokio sprendimo, tokio verdikto nebuvo, prisimti atsakomybę, kurią prisimė Jungtinių Valstijų prezidentas ir jam dabar atrodo antrina, na, dauguma pasaulio vadovų, yra truputėlį, na, gal per ankstyva. Kaip manote, į ką tai gali išvirsti? Ar tai galbūt išprovokuos didesnį tarptautinį konfliktą, o galbūt tai jau yra karo pradžia? Na, galbūt galima manyti, kad tai buvo labiau Jungtinių Valstijų mėginimas pagąsdinti Sirijos vyriausybę, kad jie, jeigu ir ketintų ką nors panašaus daryti, daugiau ateityje to nebedarytų. Kitaip tariant, toks, na, labai chirurginis, preciziškas smūgis tikrai jokių būdų nesusilpnina apskritai režimo Sirijos ir tikrai nepakeis karo tėkmės, ir mes matome, kad pastaruosius 2 metus Sirijos režimas išties atsiėmė didžiulės teritorijas ir, na, Sirija jau, na, ne visai, bet beveik grįžta į režimo rankas, jeigu Jungtinės Valstijos ir kitos vyriausybės nuverstų Rakoje įsikūrusius džihadžius, Khalifos valstybės vadovus, na, greičiausiai jie būtų priversti atiduoti tą teritoriją tam pačiam Bašaro Lesado režimui. Tai kitaip tariant, Jungtinės Valstijos išvalysios rytinę Siriją greičiausiai tiesiog pabaigtų Sirijos suvienimo ar sugražinimo vyriausybei procesą. Ir šia prasme, jei mes galvotume, kad Jungtinės Valstijos galėtų drįsti eiti į karą, tokį, na, sakysim, karą, kokį jos vykdė ar Afganistane, ir Irake, manyčiau, kad dar yra bent jau tikrai per anksti, reikėtų palaukti ir pažiūrėti, kaip režimas sureaguos. Be Sirijos režimo, kokių reakcijų galima tikėtis, na, iš Rusijos, kuri gan aktyviai veikia Sirijoje, iš Irano, iš kitų, tiesiog geopolitinė situacija. Ta prasme, mes matyt galime sakyti, kad Rusija gavo kozirį, kortą. Ne šiaip paprastą kortą, kozirį. Jungtinės Valstijos nieko neatsiklausiusios, su nieko nepasikonsultavusios, labai tiesmukai paleido beveik 60 raketų. Rusija šito rytų Ukrainoje nėra padariusi. Yra tiekusi ginkluotė, yra rėmusi verbaliai ir visaip kitaip separatistus, bet savo veiksmų, na, bent jau niekur nėra viešai deklaravusi. Dabar Rusija gavo kortą ir jei ji norėtų pasielgti kaip nors, kas mūsų akimis atrodytų labai, na, nepateisinama, Rusija visą laiką galėtų pateisinti, pasakyti, žiūrėkit, Jungtinės Valstijos tą padarė, nes jos manė, kad taip reikia elgtis, mes pamanėm, kad mums taip reikia pasielgti ir visai nesvarbu, kurioje vietoje Ukrainoje, na, mes susidorojome su ir nesvarbu, kaip tai bus įvardinta, teroristais ar dar kažkokiais kitokiais elementais. Tai šia prasme, mes galim sakyti simboliškai, tai Putinas turėtų labai labai džiaugtis, galbūt net ir sveikinti Jungtinės Valstijas, dėkoti už šitą veiksmą, nes, kaip sakau, įgalina ir Rusija elgtis panašiai. Kalbant grinai apie Sirijos sceną, aš manyčiau, kad tai yra tam tikras ženklas Rusijai susikaupti ir paskubėti. Tai yra galbūt dar daugiau pasiūsti savo karinės technikos, kad kaip įmanoma greičiau susidoroti, galbūt konvencinėmis priemonėmis su dar likusiais maištininkais, kad nereikėtų naudoti tokių priemonių kaip cheminiai ginklai, ir tada, na, tiesiog Rusijos rankomis, o prieš Rusiją, kas žina, ar Jungtinės Valstijos drįstų naudoti jėgą, tai Rusijos rankomis Sirijos režimas galėtų atkurti kontrolę visoje teritorijoje. Tai aš sakyčiau, kad šia prasme tai yra 2-0 Rusijos naudai, ji gali ir vienu ir kitu atveju pasinaudoti šitą situaciją, savo interesams prastumti. Prezidentas Trumpas anksčiau kalbėdavo, skeptiškai tiesiog žiūrėdavo į galimą įsikišimą į konfliktą Sirijoje ir tiesiog, na, ragino nesikišti. Kaip manot, kas dabar pasikeitė, nes mes matome tarsi
visai kitą veiksmą, negu kad girdėdavom kitokias kalbas. Na, dažnai žmonės sako, kad dabartinis JAV prezidentas yra neprognozuojamas, kad ryteis gali sakyti vieną, vakare daryti kitą. Mes matome ir su kitais, sakykime, veikėjais pasaulyje, na, pavyzdžiui, Kinijos atžvilgių ar taip toliau. Tai yra kitaip tariant, net ir Baltijos šalių atžvilgius. Ir vieną pasakė, vėliau kitą pasakė. Tai tas neprognozuojamumas dabartinio JAV prezidento, jisai tiesiog ir išryškėja dar sykį. Bet aš manyčiau, kad galbūt nereikėtų iš karto sakyti, kad JAV administracijos pozicija Sirijos karo atžvilgių kaip nors diametraliai pasikeitė. Aš bijočiau taip manyti, bet na, atrodo, kad tai gali būti paprasčiausias viešųjų ryšių aktas. Tai yra, kad Jungtinių Valstijų prezidentas tiesiog, na, parodo, kad jis viską gali. Jis gali ką tik nori, vienašališkai, priimti sprendimą, suduoti smūgį ir taip toliau, bet tai tikrai gali nereikšti, kad Jungtinių Valstijų administracija jau dabar ketina ar planuoja plataus masto karinius veiksmus prieš Sirijos režimą. Ačiū Jums už pokalbį.